Pasiruošę? Davai. Žaidžiam, žaidžiam, nesuodėjai, žaidžiam, žaidžiam, žaidžiam. Eik, eik, eik. O, matai, kaip vat, iš karto jis padavė kitam. Įvartis. Matot kaip? Dabar iš ten, ten anksčiau turėjai duot pasą, supranti? Taip, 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 taip. Varomės, varomės. Ne, o turi įeiti. Kodėl muši? Tu neįėjus. Vartus pasatyk. Ne, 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 galvokit. Galvokit. Kampas, nuo vidurio pradedam tenai. Nuo vidurio, nuo vidurio. Atsikels, atsikels, Povilai, duok. Duok nuojų kamulį. Asistos. Nuojų, nuojų kamulį. Nieko, nieko, palauk, tu esi atsigaudę. Olá.